Okay. Is there something about the Lila you can be angry at Krishna about? Ar šitam žaidime Krišnos Damodaros Liloj yra kažkas, dėl ko ant jo galima pykti? Mother Yasoda was also angry in this Lila. Mama Jašoda taip pat buvo pikta ant Krišnos. She was very angry at Krishna. Ji buvo labai pikta ant Krišnos. Can you be angry at Krishna for breaking the pots? Ar tu pyksti ant Krišnos, kad jis sudaužė puodus? No, it's really fun, but he now there's something you like. Tai kažkas jums patinka. I see. I'm not so brave as Krishna. I never break my mother's pots. I was very humble. Now we got you laughing with Krishna. That's good. Dabar jūs juokiatės dėl Krišnos, tai gerai. That's very good. Yes. It's fixed now. It's fixed? Yeah. Oh, I didn't get to ask any of the men. What do you like about the Damodar Lila? 2 weeks ago, I heard the story, like when Krishna see in the Mama Yashoda mouth the universe, planets, then she saw herself looking at Krishna mouth, then again, universe, planets, herself, and seeing planets and universe from this kind of view. And then she will, a lot of disturbing her minds, but the main point, look Krishna, you are my little boy, I love you, and that's it. It's too difficult to understand what I see. So it's very cute. Can you say that in Lithuanian? Yeah. Mama Jašoda žiūrėjo į Krišnos burnytę, kai Krišna privalgė molio ir brolis paskundė, sako, kad Krišna valgė molį, sako, parodyk. Ne, nevalgiau, parodyk. Žodžiu, įsižiojo, tada nebuvo molio, ten matė visatos pavydalą, visatą, planetas, tada matė iš tokio pointo, kad save matė žiūrinčią į Krišnos burnytę, tai vėl ratu, vėl planetos, vėl pasaulis, vėl save. Ir taip kartojos ciklai, ir paskiau jinai nusipurtė, ne, čia per daug sunku suvokti, kas čia vyksta, tu mano berniukas, aš tave myliu ir viskas. Žodžiu, man tas patiko labai. What about you? What do you like about the you? But Krishna is bluish. So why do you really like that? Kodėl jums tai patinka? And you? Me? Yes. What do you like about the Damodar Lila? I like that to have bhakti, you don't have to have a lot of knowledge. You have to just express your love. Kad turėti bhakti nereikia turėti daug žinių, užtenka išreikšti meilę. Achu. It sounds so funny every time I say that, but achu. Okay, so we're going to now look at what happens when you have a mismatch between your temperament and your work. Dabar pažvelgsime, kas vyksta, kai yra nesutapimas tarp jūsų temperamento ir darbo veiklos. So now we're looking at the second big area, finding satisfaction and purpose in our work. Mes žvelgiame į sekančią antrąją didelę plotmę, kuri yra apie atradimą pasitenkinimo ir darbo savo tikslo. So we'll be talking much more about this tomorrow night in Kaunas. Rytoj vakare pašnekėsime apie tai daugiau Kaune. But it may surprise you that you cannot do ethical work if you're doing someone else's work. Jūs gal nustebins tai, kad jūs negalite dirbti etiško darbo, jeigu dirbate kitoje srityje, kitam lauke.
So let's look at two verses that Krishna says in the Bhagavad Gita. Bhagavad Gitoje yra du posmai, kuriuos Krišna pasako. Now, if a teacher repeats something, that means it's important. Jeigu mokytojas kažką pakartoja, reiškia tai svarbu. And especially if they also say it in their summary. Ir ypač jei tai pasako savo santraukoje. So here, this verse is in the 3rd chapter. Šitas posmas yra 3 skyriuje. And I want you to notice the first 2 lines. Norėčiau, kad įsidėmėtumėt pirmas 2 eilutes. Shreyan swadharmo viguna paradharma stanustitat. And I want you to look at this verse from the 18th chapter. Ir sekantis posmas 18 skyriuje. Vėlgi pirmos 2 eilutės tokios pačios. You see it has exactly the same first 2 lines. Lygiai tokios pačios pirmos 2 eilutės. So Krishna is saying, don't go into someone else's path. Krišna sako, neiki kito keliu. Do you remember we talked about the 3 kinds of expertise in your work? Ar pamenat, mes šnekėjome apie 3 kompetencijas darbe? Anybody remember? Pamenat? Yeah? Patirtis, informacija, information, Skills. ir dharma. And your dharma, yes. Information, skills, and dharma. So you might be very expert in the information and skills of someone else's work. Jūs galit būti labai išsilavinęs kito žmogaus darbo žiniose ir patirtyje, įgūdžiuose. Krishna says, even if you can do someone else's work perfectly, don't do it. Krišna sako, jeigu netgi sugebi tobulai atlikti kito darbą, to nedaryk. So what does this mean, perfectly? Ką tai reiškia tobulai? It means in terms of the information and the skills. Tai reiškia šiose 2 kompetencijose - informacijos ir įgūdžių. But you can't do someone else's work in terms of the values. Bet negali atlikti kito darbo vertybių principų. Because remember, Krishna says you cannot repress your nature. Pamenat, Krišna sakė, jūs negalite užgniaužti savo prigimties. So your own natural values will manifest. Jūsų natūraliosios vertybės pasireikš. You'll have to try to pretend to be something that you're not. Jūs gal stengsitės apsimesti kažko, ko nesate. And that's exhausting. Ir tai alina. Like sometimes we might go to a social event that we don't really want to go to. Kartais mes einame į viešus renginius, kur nenorėtume eiti. And we're saying, oh yes, I'm having such a good time here. Ir mes žvalgomės laikrodį ir vis sakome, oi, kaip geras laikas čia. And if that's how we have to be during all of our time at work. O taip mes elgsimės visą laiką darbe, jei apsimetinėsim. So we brought this up yesterday. Tai mes šitai paminėjom vakar. Krishna uses the word bhayavaha. Krišna paminė žodį bhayavaha. Bhaya means fear. Bhaya reiškia baimė. Avaha means a vehicle. Avaha yra vežimas. Your vehicle becomes made out of fear. Jūsų vežimas, mašina tampa padaryta iš baimės. Like if you tried to drive a car in the water. Tai panašu, kas stengtumėtės vairuoti mašiną vandenyje. Or you try to drive a bicycle in the sky. Arba su dviračiu skristi oru. You're going to be full of fear as the driver. Jūs būsit pilnas baimės kaip vairuotojas. And you're going to cause fear to everyone. Ir jūs kelsite baimę visiems aplinkiniam. Let's look at this on an individual level. Pažvelkime į tai individualiam lygmenį. So swadharma means our own natural work. Swadharma reiškia mūsų prigimtinis darbas, veikla. Paradharma means someone else's work. Paradharma yra kažkieno kito veikla. So when we do our own work, we will feel full of energy. Kai mes atliekame savo darbą, mes esam pilni energijos. We can become so absorbed in what we're doing. Mes taip įsitraukiam į tai, ką darome. We forget it's time to eat. Mes net pamirštame, kad laikas valgytų. We're like, oh no, did I miss prasadam? Mums taip nutinka, o negi aš praleidau vėl prasadą. Do I have to go to sleep? Ar aš turiu eit pamiegot? If I'm doing someone else's work, I will feel depleted. Jeigu aš atliksiu kažkieno kito darbą, aš jausiuosi išsekintas. I'm like, when's prasadam? Aš taip, kadagi prasadas?
Can I take a break? Gal jau galima pertrauką? We'll procrastinate. Mes atidėliojam, We'll take a lot of breaks. darom daug pauzių. We're just feeling depleted. Mes tiesiog jaučiamės išsekinti. If I'm doing my own work, Jeigu darome savo veiklą darbą, then my mind is my friend. tuomet mūsų protas yra mums draugas. There's a natural harmony between what I'm doing and my mind. Natūrali harmonija tarp to, ką aš darau ir mano proto. If I'm doing someone else's work, my mind is my enemy. Jeigu kažkieno kito darbą atlieku, man protas tampa priešu. You remember we talked about the prejudices that people have about the four fields? Pamenate, kalbėjome apie prietarus, iš ankstinius nusistatymus, ką žmonės turi apie kiekvieną lauką. So if your temperament's not in artistry, Jeigu jūsų temperamentas nėra amatuose, but you're doing artistry work, bet jūs atliekate amatų darbą, one possibility viena iš galimybių, tikimybių, is your mind will say, does anyone care? jūsų protas sakys, ar kažkam tai rūpi, Does anyone really appreciate what I'm doing? ar kažkas tai įvertins, ką darau, Does anyone even notice? ar kažkas pastebės bent jau. If you're not naturally in resources Jeigu jūs nesat natūraliai išteklių lauke and you're doing resources work, ir atliekate išteklių darbos, then you might think, I'm just being greedy. jūs pagalvosite, aš tiesiog gopšuolis kažkoks. Why am I being money-minded? Kam aš čia pinigais tesirūpinu? If your temperament's not in government Jeigu jūsų temperamentas nėra vyriausybinis and you're doing government work, ir atliekate vyriausybinį darbą, you might think, why aren't the leaders doing this? jūs pagalvosite, kodėl lyderiai tai daro. Why do I have to do this? Kodėl lyderiai to nedaro, kodėl aš tai turiu daryti. If you're not temperamentally in ideas Jeigu jūs nesate idėjų laukia temperamentas and you're doing ideas work, ir atliekate idėjų darbą, you might think, this is all just useless. jūs pagalvosite, visa tai tiesiog It doesn't have any Niekas. practical value. tai nėra jokio praktiškos This naudos. is one example. Tai keli pavyzdžiai. But in some way, your mind will act as your enemy. Bet kokiu atveju jūsų protas veiks kaip priešas You'll jums. be constantly fighting your mind. Jūs pastoviai rungsite su protu. When we're doing our own work, Kai darome savo darbą, the work is an extension of ourself. mūsų darbas yra tarsi mūsų pratesimas. Therefore, we have intrinsic satisfaction. Tuomet mes turime vidinį pasitenkinimą. And it's very easy to be detached from the results. Ir tokiu atveju labai lengva būti atsižadėjus nuo rezultatų. We don't care so much about success and failure, Mes netiek daug rūpinamės dėl sėkmės ar nesėkmės, honor and dishonor, garbės, negarbės. and we can offer all the results to Krishna, Ir mes lengvai galim pasiūlyti rezultatus Krišnai, which is a very important part of yoga. kas yra labai svarbi jogos dalis. If I'm doing someone else's work, Jeigu darau kažkieno kito darbą, I'm not getting that intrinsic satisfaction. aš negaunu to vidinio pasitenkinimo. I become very attached to the results. Aš tampu labai prisirišęs prie rezultatų. Everything becomes about how much am I being paid, Viskas pradeda rūpėti mums, kiek man sumokės, or how much status am I getting, kiek aš gausiu įvertinimo, what's my working conditions. koks mano darbo sąlygos. And I'm going to try to enjoy the results of my work. Ir aš stengsiuosi tenkintis tais darbo rezultatais. Now, all of these might sound like they're only affecting us personally. Gali atrodyti, kad visa tai mus paliečia tik asmeniškai. But suppose you work in an environment where everybody's feeling like this. Bet įsivaizduokite, jūs dirbate aplinkoje, kur visi jaučiasi va taip, kaip svadarmoj. If everybody's feeling energized, Visi energingi, their mind is their friend, jų protai jiem draugai and they're detached from the results. ir jie atsižadėję rezultatų. So suppose you work in an environment with 20 people and they're all like that. Įsivaizduokite, dirbate tarp 20 žmonių ir visi tokie. Would that also affect you? Ar tai jūs paveikia? Žinoma. Suppose you work in an environment where everyone's like this, Ir įsivaizduokit, dirbate aplinkoje, kur visi va tokie kaip paradharmai. where everyone's depleted, Visi išsekę, they're constantly fighting with their mind, pastoviai kaunasi su savais protais and they're very attached to the results. ir prisirišę prie rezultatų. Would that also affect you? Ir ar tai paliestų jūs? Yes? Type? Taip.
So this is not just about our own business. Tai nėra vien tik mūsų reikalas. We're also creating an atmosphere that affects others. Mes kūrėme atmosferą, kuri paliečia ir kitus. If someone comes to a temple Jei kažkas ateina į šventyklą and everyone is in their swadharma, ir visi yra svadharmoje that ten, will be a very attractive place to come and do service. tai bus labai patraukli vieta ateiti ir pasitarnauti. Okay? Any questions on this? Ar turit klausimų šioj temai? It's for about common people, not only Vaishnavas. Yes. For an ashram is for the world. Varnashramai yra visam pasauliui. In reality, I didn't see. So the Bhagavad Gita is not for devotees. Taigi Bhagavad Gita nėra atsidavusi. See the temple that it's really like everyone is, temple president lets them do in their seminar. You want to say that in Lithuanian? You want to? This, it's not, she's saying she hasn't seen a temple where this is actually operating. Iš publikos žmogus sako, kad nematė šventyklos, kur veiktų varnashramą. Very few. Keletą. So that's why I'm teaching this. Štai dėl ko aš ir mokau to. If everybody was already doing it, Jeigu visi tai then darytų, we wouldn't need to write a book. mums nereiktų rašyti knygos. Then needs to be in the lecture. I'm sorry. Good point. Listen to me. I'm quite sure he's listening now. Bet Vengrijoje yra. What do you want me to say? Ką norėtumėt, kad aš pasakyčiau? I get back my question. Okay, you take it. We have had GBC members attend these classes and read the book. Mes, pas mus buvo GBC nariai ir klausė šias paskaitas ir skaitė knygą. Hridai Chaitanya Prabhu, he said all the devotees should learn this as part of their training. Hridai Chaitanya Prabhu sakė, kad visi atsidavę turėtų tai išmokti kaip savo pasiruošimą. And Radha Krishna Prabhu is very enthusiastic. Radha Krišna taip pat entuziastingai priėmė. So in many places, the temple authorities do come. Daugelį vietų šventyklų vadovai ateina. And we have two temples, as I said, in New Govardhan and in Australia and in Radhadesh in Belgium, where they're really looking at trying to apply all 9 of the principles. Ir aš minėjau, mes turime 2 vietas, tai viena naujasis Govardanas Australijoje ir Radadešas Belgijoje, kur jie taiko 9 visus principus karjeros dharmos. O Vengrijoje? Šivaramo karmas, ne? In Hungary, Well, Radha Krishna Prabhu is the GBC in Hungary now. Radha Krišna Prabhu yra GBC Vengrijos. So he attended these. Tai jis lankėsi šitose paskaitose. But only those 2 temples have looked at actually applying for their whole community right now. Bet šitos 2 vietos Belgijoje ir Australijoje jau priėmė šitą ir taikys šitą modelį visai savo bendruomeniai. We would like to get more. Mes norėtume ir daugiau įtraukti. I'm just wondering, like many devotees works in one field, let's say, I don't know, governmental, and then they're doing service in the temple, like just cleaning or something, and it's like very opposite. So I'm just wondering, is it okay? Okay, good question. Can you translate? Aš pastebėjau, kad tarkim daugelis atsidavusių dirba vyriausybiniam lauke, o šventykloje jie daro paprasčiausias tarnystės, kaip kažką valo, plauna. Well, unless you hire servants, everybody has to clean. Kol jūs nepasamdote darbininkų, tol kiekvienas turėtų pavalyti kažką. And everyone should be willing to do some basic service in a temple. Ir šventykloje kiekvienas iš tiesų turėtų norėti padaryti kažkokį paprastą, kažkokią elementarią tarnystę.
In the temple where I live, I clean the public bathrooms. Šventykla, kurioje gyvenu, aš valau viešus tualetus. And each public bathroom is twice as big as this room. Ir kiekvienas tualetas yra dvigubai didesnis už šitą kambarį. So the ladies' bathroom is twice as big as your temple room, and the men's bathroom is twice as big as your temple room. Taigi moterų tualetas yra dvigubai didesnis už jūsų šventyklą ir vyrų tualetas yra dvigubai didesnis už jūsų šventyklą. It is. There's 4 toilet stalls. Yra 4 tualetai. One of them is for handicapped. Vienas yra invalidam. And 2 sinks. Ir 2 tokios kriauklės. Obviously, now I'm here. Kaip bebūtų, aš čia dabar. So someone else is doing now. Kažkas tenais šiuo metu tarnauja. But when I'm there, I clean it. I keep everything stocked. Aš ten valau, viską paruošiu. I take care of one of the gardens. Rūpinosi vienu iš sodelių. I also take care of all the tulsis. Rūpinosi tulasi visom. I keep some of the buildings maintained. Prižiūriu kai kuriuos namus. This is going to sound very strange. Tai skambės labai keistai. I maintain the men's ashram. Aš rūpinosi vyrų ašramu. I'm not in charge of the men. Aš nesirūpinu vyrais. Just the building. Tik tais namu. Pačiu namu. I make sure that everything's fixed. Aš pasirūpinu, kad viskas būtų sutvarkyta. That they have all the supplies they need. Kad turėtų visus išteklius, kurių reikia. That they keep it clean. Kad būtų švaru. All of that takes me 10 to 15 hours a week. Visa tai užtrunka 10-15 valandų per savaitę. Again, right now someone else is doing that. Vėlgi, dabar kažkas tai mane pakeitęs yra. I'm not doing it from, all the way from Lithuania. Aš iš Lietuvos neužsiemu tuo. But everybody should do some basic service. Bet visi turėtų padaryti kažkokių paprastų tarnysčių. But if you're cleaning 40 hours a week, bet jeigu valai 40 valandų per savaitę, then you better have an artistry temperament. Tai jau verčiau turėki amatininko mentalitetą, temperamentą. Is that okay? I believe that she wants to say that everything takes some resources. Every job requires some resources, and if you are working in government service or like a teacher outside, it takes much more resources than working like Shudra. Excuse me, I'm sorry, I didn't understand what you said. Can you please not use the Sanskrit terms for 1 week? Aš nesupratau, ką turite omeny. Okay, artistry. I mean, Thank you. The person who's working as an artist, worker, he doesn't need so much resources, intelligent resources for his work. Excuse me? If you're an aeronautics engineer, you need a lot of intelligent resources for your work. Yeah, but Jeigu atleiskit, jeigu jūs dirbate aeronautikos inžinierium, jūs turite turėti daug protinių sugebėjimų. What I mean is that such a person in the temple can do just basic services, and one who works like simple job outside, so he has much more resources to do much more service in the temple. I mean, intelligence. So we need. Intelligence is in all 4 fields. Yes. Intelektas yra visose 4 laukuose reikalingas. Well, we should try our main service for the movement should be the same as our natural field. Which is what I think you're trying to say. Mūsų natūrali tarnystė judėjime šitam turėtų būti tokia pati, kaip yra ir mūsų temperamentas, kuriame lauke. Ar tai jūs norite pasakyti? That should be our main service for Lord Chaitanya's movement. Thank Tai you. turėtų būti mūsų pagrindinė tarnystė viešpaties Čaitanijos judėjime. If my temperament is in resources and I work from my living in resources,
Jeigu mano temperamentas yra ištekliuose ir aš dirbu, kad pragyvenčiau išteklių lauke, then that's also the main service I should do for the movement. tai taip pat ir judėjime turėtų būti mano tarnystė šitame lauke. I should run a restaurant Aš galėčiau valdyti or restoraną a kažkokį, boutique, ar parduotuvę, or I should give a lot of money to the movement. ar aukočiau daug pinigų judėjimui. I shouldn't just be cleaning. Aš neturėčiau tik tais valyti. But everybody can help to clean. Bet visi gali padėti valyti. I'm not going to say, well, I can't clean. Aš nesakysiu, kad, aš negaliu valyti. I'm in government. Aš esu vyriausybėje. I don't clean anything. Aš nieko nevalau. Then it becomes a caste system, you know. Tai jau tada tampa kastinė sistema. This is the problem in India. Tai problema Indijoje. Why people throw their garbage on the road? Kodėl žmonės meta šiukšlės ant kelių? They say, well, I don't clean garbage. Jie sako, aš nevalau šiukšlių. Like, what? Ką? Prabhupada said we should all leave a place cleaner than when we found it. Prabhupada sakydavo, mes turim palikti vietą dar švaresnę nei atėję radom. If I go in a bathroom on an airplane Jeigu aš einu į vonę, į tualetą lėktuve and there's a paper towel on the floor, ir ten voliojasi tualetinis popierius ant I'll grindų, take a clean towel and I'll pick it up and throw it away. aš paėmus servetėlę, jį pakeliu ir išmetu. I'm not going to say, well, that's not my field. Aš nesakau, tai ne mano laukas. Call for the cleaners. Pakvieskite valytojus. But I'm not going to be cleaning full time. Bet aš nebūsiu valytoje visą laiką. I'm going to write books. Aš rašysiu knygas. So like that. Tai va taip. Is that what you meant? Ar tai No. turėjote omeny? So what do you mean? Okay, let's take field of ideas. Ideas take a lot of brain resources. paimti kartu ir pasakysite išversti? Is the wire long enough? Look at, oh my goodness. It can go all the way to Latvia here. So if a person is working in a field of ideas, Yes. I mean, ideas require a lot of energy, brain resources. So if that person is working as a teacher, as a professor at university, it means that he has to put a lot of energy there. And in the movement, he will just be a guest, even if he is devotee. But I mean that he will not Why? have enough energy. But Or you're, if he's a lecturer in the temple, I mean that he's applying his intelligence or ideas in the community. he'll use up all his energy in his work? Yes. So it happens. I don't know how in America, but in Lithuania it happens. So that if you are teacher in the school, you are completely depleted after your school, and you come to the temple at Sunday. Then maybe it's not your temperament if you're depleted. Can you say that in Lithuanian? Aš tiesiog pateikiu pavyzdį apie idėjas. Jeigu žmogus dirba idėjas ryty, tai reiškia, kad idėjas reikalauja labai daug smegenų energijos, daug smegenų resursų. Ir jeigu žmogus, tarkim, dirba mokytoju, mokykloje arba profesorium kažkur, tai jisai dėsto universitete, jisai turės tiek daug energijos panaudoti tenai, kad jisai šventykloje nebeturės tos energijos visiškai. Jisai galės būti tik tai svečias šventykloje arba bendruomeniai. Tai prasme, kad arba jeigu jisai bus bendruomeniai, atiduos savo idėjas, tada jis aplinkoje jau nebebus kažkas tai, nes tam idėjams reikia labai daug energijos. Okay, so can you pass the microphone back? So I'd like to suggest one sense in which you are correct and one sense in which maybe we could look at it differently. Aš norėčiau pažymėti keletą momentų, vieną, kuriame jūs esate teisus ir kitą, kuriame gal kiek ir neteisus. So Krishna in the 6th chapter distinguishes between work and recreation. Krišna 6 skyriuje daro skirtį tarp darbo ir laisvalaikio.
So all of us need some recreation that is different from our work. Visiems mums reikalingas atotrukis, poilsis, kuris yra skirtingas nuo darbo. Because my work is very mental, I like to do recreation that's more physical. Jeigu mano darbas yra protinis, mentalinis, tai man reikalingas fizinis poilsis. And we need both periods of activity and periods of rest. Ir mums reikalingi abudu aktyvumai, tiek darbas, tiek poilsio aktyvumas. So I might want to be teaching a class at work and then growing flowers for the deities. Tai aš dirbčiau mokytoje darbe ir auginčiau gėles dievybėm. As my hobby. Kaip savo hobį. However, kaip bebūtų, if my work is depleting me, jeigu mano darbas mane išsekina, then I might not be working in my proper field. tai turbūt aš dirbu ne savo lauke. My work should be giving me energy. Mano darbas turėtų duoti man energiją. So I know many devotees who are college professors Aš žinau daug atsidavusių, kurie yra universitetų profesoriai in many parts of the world, daugelį pasaulio vietų. and they're also lecturing in temples. Ir jie taip pat pamokslauja šventyklose, They're writing books for their profession, rašo knygas savo and profesijoje they're writing books and articles about Krishna consciousness. ir apie Krišnos sąmonę rašo taip pat straipsnius. They're not feeling that their work is depleting them, Jie nesijaučia, kad jų darbas sekintų juos and they don't have anything left to give intellectually to the movement. ir kad tarsi nebūtų jėgų duoti kažką intelektualaus judėjimui. Again, if we're doing our proper work, it will actually energize us. Vėlgi, jeigu darysime savo darbą teisingai, tai mus suteiks energijos, gyvybės. But we also do need recreation. Bet mums taip pat reikalingas laisvalaikis. That is also true. Tai tiesa. So both of those things are true. Abudu šitie dalykai teisingi. If I have a job where I use my intelligence to solve the problems, and in the end of the work I feel tired, but I feel happy about my work. So is it okay or not? Vėl norėjau paklausti, jeigu aš turiu darbą, kur naudoju savo protinės galias, bet po darbo jaučiuosi pavargęs, tai ar tai gerai ar ne? Bet man vis tiek Well, all of džiaugsminga, kad atlikau. us get tired. Visi mes pavargstam, But if you feel that your work is enlivening you, bet jaučiate, kad jūsų darbas gyvina jūs. you're like, oh, why do I have to feel tired? Jūs, oi, kodėl tas nuovargis dabar? But we all need some changes in activity. Bet mums visiems reikalingas pokytis, kaita savo veiksmuose. Like Prabhupada said that when he wants to relax, he would sing bhajans. Prabhupada sakydavo, kai nori atsipalaiduoti, jis gieda bhadžanus. You'll notice most of the recordings of Prabhupada's bhajans Ar pastebėjote, kad daugelį bhadžanų įrašų Prabhupada were not in the temple room with devotees. būdavo ne šventyklos aplinkoje su atsidavusiais. They were recorded in a studio Jie buvo įrašyti studijose or by himself. arba jo paties. So maybe some of you have met Bhanu Swami, Gal kažkas sutikote Banu Swami? or do you know who he is? Or do you know who he is? Ar jūs žinote, kas jis toks? So he has translated, I don't know, over 100 books from Sanskrit and Bengali into English. Jis išvertė daugiau nei 100 knygų iš sanskrito, bengalų kalbos į anglų. He's constantly translating. Jis pastovi versdavo. Like he goes to Mangalartik, Jis eina į Mangalaratį, and sometimes he gives classes. kartais duoda klasę, Otherwise, he's just translating. kitu atveju jis vien verčia. But if you go to meet with him, Bet jei einate susitikti su juo, you'll see in his room there are musical instruments. jūs pamatytumėt jo kambaryje muzikos I instrumentai. said, oh, Maharaj, you're a musician. Aš klausiu Maharadžai, tu muzikantas? He says, no, when I want to relax. Jis sako, ne, kai noriu atsipalaiduoti tik tais. But I mean, he has like a sitar. And Jis turi ten sitarą. he also goes to the gym every day. Jis taip pat eina į sporto klubą kasdieną. He doesn't just want to sit at a desk. He doesn't just want to sit at a desk. Jis nėra taip, kad norėtų sėdėti tik prie stalo. Prabhupada would take a walk every day for 1 to 1.5 hours. Prabhupada vaikščiodavo nuo 1 iki 2 valandų laukia kasdien. So we all need some variety of activities. Tai visiems mums reikalinga veiklos įvairovė. You can't just push all the time. Negali tik visą laiką tik stumti kažką. I mean, even if you're enlivened by mental and intellectual work, Netgi jeigu jūs
atsigaunate nuo mentalinio protinio darbo, you still have to take breaks. jūs vis tiek turit pertraukas daryti. You have to move, Jūs turit judėti, stand up and walk around. atsistoti, pasivaikščioti. So. But the work itself doesn't feel exhausting. Bet pats darbas nesijaučia, kad jūs sekintų. Does that make sense? Yes. What about women's dharma? Because it's My God. a lot spoken about. Yeah, I know it's kind of, Okay. Can you say that in Lithuanian? Just say what you just said. Just what about women's dharma? Just say that in Lithuanian. That is in chapter 29 of the book. Tai yra 29 knygos skyrius If I have time at the end of the class, I'll discuss it. apie moterų darbą. It's too big. And I could take like maybe 2 more minutes and then I want to finish the more. I'm sorry, it's too big. Yes. Just short clarification according to the previous question. And if it's the same field, for example, teaching, and it's depleting you in some school, but the same field in the temple is enlivening you in a peace. Like you're in a good field, but you don't want to teach material subjects, for example, but in the temple when you're teaching, then it's enlivening. So it's Okay. Can you say that in Lithuanian? ar gali būti, kad tas rytis yra tinkama, bet, pavyzdžiui, kažkokiam universitete tave tu pavargęs ar iškran, dėl to, kad pavyzdžiui, materialius temas turi dėstyti, o šventykloje, pavyzdžiui, tas pats laukas, bet dėstai, tarkim, dvasinius dalykus ir tu pasikrauni. Tai tas pats laukas, bet ten iškraunu, o čia pakraunu. So I can think of 2 possible reasons for this. Aš išvelgiu 2 priežastis šitame. Maybe in the school outside, things are not being managed properly according to the dharma of ideas. Galbūt išorėje tenais mokyklose visa šita tema nėra paruošta pagal idėjų dharmą, pateikta medžiaga visa. We discussed this in the book, I think it's in chapter 5. Mes apie tai aptariam 5 skyriuje knygoje. We also discussed this in the chapter, I don't remember the number, about cherishing your field. Mes taip pat aptarėme, neatsimenu kuriam skyriuje, apie mėgavimąsi savo lauku. If you're working in a situation where all the principles of career dharma are not being followed, Jeigu jūs dirbate tokioje situacijoje, kur karjeros dharmos principų nesilaikoma, even if you're in your right field, it may feel very uncomfortable. netgi jei būsite savo teisingame lauke, tai jūs darys nepatogią situaciją jums. The other thing is that we're all devotees. Kitas dalykas, kad mes visi atsidavę esam, Whatever is our field of work, kad ir koks mūsų veiklos laukas. we all like to tell people about Krishna. Mes visi mėgstam žmonėm pasakoti apie Krišną. That doesn't necessarily mean you want to teach as your occupation. Tai nebūtinai reiškia, kad jūs norite mokinti kaip savo specialybę. Just like Jayananda worked in the field of artistry. Kaip Jayananda dirbo amatų lauke. He took out the garbage. Jis išneždavo šiukšlės, He built the Rathayatra carts. statydavo Rathayatros vežimus, He went out to buy the fruits and vegetables. eidavo pirkti daržovių, vaisių, But he also liked to tell people about Krishna. bet taip pat kalbėdavo žmonėm apie Krišną, mėgdavo tai But he daryti. wasn't a teacher by profession. Bet nebuvo mokytojas pagal profesiją. So if that person, either their workplace is violating dharmic principles, Arba žmogų varžo tie jo darbo aplinkos dharmos principai, or they're actually in the wrong field. arba jis netinkamam lauke. Okay, one other, and then yes. Kaip atrasti, That's kur what aš we're esu? trying to do. Tai štai mes tai ir stengiamės Okay, daryti. let's see if by 8 o'clock you know. Pagalvokim, gal iki 8 jūs suprasit. Yeah, I understand, but because you was We're getting there. Mes jau link ten judam. okay. Okay. No, because mine can I think about this. So that's, and then we also have the book. Yeah, Taip pat turim knygą.
And if that's not enough, Jeigu to neužteks, I also do personal consultations. aš darau ir asmeninės konsultacijas. So some of those take only 5 minutes. Kai kurios užtrunka tik 5 minutės. See, I'm very serious. Aš rimtai. So one devotee in India, Vienas atsidavęs Indijoje, we were just walking. mes tiesiog vaikščiojom. She said, I don't know if I'm in artistry or idea. Jis sako, aš nežinau, ar aš amatuose ar idėjose. I said, why do you think you're in ideas? Aš sakau, klausiu, kodėl manai, kad tu idėjose? She was talking. Jis sako, kažką kalba. I said, why do you think you're in artistry? Aš klausiu, kodėl manai, kad amatuose? Talking. Ji pasakoja And then she just looked at me ir ji pažvelgia į mane and said, I'm in artistry. ir sako, aš amatuose. And she started dancing down the street. Ir šokdama nukeliavo gatve. So sometimes it's that simple. Kartais tai taip paprasta yra. Sometimes the longest it's taken is 2.5 hours. Ilgiausiai užtruko 2,5 valandos. That's usually for people who are in their 40s Tai dažniausiai su žmonėmis, kurie 40 yra. and they've done all kinds of things Ir jie darė įvairiausių veiklų. and they're very confused. Ir jie sutrikę labai. But anyway, I will also do that. And if we can't do it in person, I can do it over Zoom. Jeigu aš galėčiau jums padėti, jeigu ne asmeniškai, galima būtų per Zoomą But susitikti. I will only do consultations if you've either read at least part 1 of the book or attended the classes. Bet aš darysiu konsultaciją tik tuomet, jeigu perskaitėt nors kiek knygos arba dalyvavot paskaitose. I'm not going to teach this to someone in a consultation. Aš šito nemokinsiu per konsultaciją. But most people find from the classes or the book or both that they can figure it out themselves. Bet daugelis žmonių ar dėka klasių, ar dėka knygos patys jau susigaudo. And we have appendices in the back of the book to help you do that. Ir mes turime gale knygos pratimų, kurie jums padės tai sugaudyti. And Krishna willing, next year I will be doing an in-person training in Govardhan Eco Village to train other people to be coaches and consultants. Ir Krišna tikrai nori to. Tikiuosi kitais metais Govardhan Eco Village aš ruošiu trenerius, mokytojus šito kurso. So it's not just me. Čia ne tik aš viena. Because Prabhupada wanted this training in every center. Prabhupada norėjo šito mokymo, šito lavinimo kiekviename centre. Okay, now we're going to really look at the bigger society. Dabar pažvelgsime į plačią visuomenę. You ready? Ar pasiruošę? So when Rukmini and I looked at this, we're like, oh, that's why Krishna has this system. Kai mes su Rukmini tai pamatėme, mes tiesiog nudžiugom štai dėl ko Krišna šitą sistemą įsteigė. And again, in the book, we go into this in much more detail Knygoje mes daug giliau į tai visą tai gilinamės with many historical examples. su istoriniais pavyzdžiais. Okay, let's look at crossing government and resources. Pažvelkime į susikryžminimą vyriausybės ir išteklių lauko. If somebody with the mentality of government works in resources, or someone with the mentality of resources works in government. Jeigu kažkas su vyriausybiniu mentalitetu dirba ištekliuose arba išteklių mentalitetu dirba vyriausybėje. What is similar about these fields? Kas yra panašaus šiuose laukuose? They're both expansive. Jie abudu plėtros laukai. What else is similar? Kas dar panašaus? Saving people. No. Government and artistry are serving people. They're both diplomatic. Abudu diplomatiški. Excellent. What is different? Kas yra skirtingo? What is different? Kas skirtingo? The service. No. Government is serving people directly, and Vyriausybė resources tarnauja is žmonėms tiesiogiai, o ištekliai unsentimental. nesentimentalūs. People with a mentality of resources working in government. Išteklių mentaliteto žmonės dirba vyriausybėje. Their focus is too narrow. Jų dėmesys yra per siauras. Very difficult for them to take care of the needs of everyone. Jiems labai sudėtinga visais pasirūpinti. They're going to look at their own special interests. Jie rūpinsis savo specifiniais interesais. They may try to profit out of government. Jie stengsis pasipelnyti iš vyriausybės.
They may go into government with the idea that they're going to make laws for their own industry. Jie eis į valdžią su tokia idėja, kad galės pasidaryti įstatymus savo asmeniniai industrijai kažkokiai. Then go back into their industry Tada sugrįš į industriją savo and be able to make more money. ir sugebės daugiau pinigų užkalt. So in America, we have privately run prisons. Amerikoje mes turime privačiai valdomus kalėjimus. Are they going to care about reforming the criminals? Ar jie rūpinsis, kad kaliniai būtų reformuoti? No. Ne. To better criminals. They want to get repeat customers. Jie priešingai norės pasikartojimo, klientų pasikartojimo. People with the mentality of government working in resources. Žmonės su vyriausybiniu mentalitetu dirba ištekliuose. Now, in resources, they put projects ahead of people. Ištekliuose jie teikia prioritetą projektams vardan žmonių. In government, they prioritize people over projects. Atvirkščiai, ištekliuose jie deda prioritetą pirma projektui, vėliau žmonės, o vyriausybėje pirmai eina žmonės, o tada projektas. That sounds very nice. Tai skamba gražiai, But in resources, you have to prioritize your business bet ištekliuose tu turi prioritizuoti savo biznį, verslą, to keep it sustainable and regenerative. palaikyti jį tvariu ir atsinaujinančiu. Otherwise, you can't pay your employees Kitu atveju tu negalėsi atsiskaityti savo darbuotojams and you can't serve your ir customers. negalėsi pasitarnauti klientam. And so government-minded people don't really understand this. O vyriausybinio mentaliteto žmonės šito nesupranta. And often the business will fail. Ir dažnai biznyje tiesiog žlunga. So what happened when the government took over the farms in the former Soviet Union? Kas įvyko, kai vyriausybė perėmė ūkius Sovietų sąjungoje? A lot of corn? Wasted. Not wasted, but created. Too much corn. He started growing corns everywhere. Growing corn everywhere. He ordered to grow only corn for everything. Only corn. Daugelyje vietų augo vien kukurūzai. Because he was the president was in America and see such amazing vegetables. So come back to USSR and say we all have to grow just corn. And what happened in the farms when the government took them over in Kas Russia? įvyko fermose ūkiuose, kai perėmė vyriausybę? Huh? They collapsed. Jie žlugo. The food was rotting in the field. Maistas tiesiog puvo laukuose. There was a famine Tai buvo badas, because they're not profit-minded. nes jie nebuvo už pelnų orientuoti. And they're thinking about social justice. Ir jie galvoja apie socialinę teisybę. They're thinking we have to make a price that will accommodate the poor people. Jie galvoja apie tokią kainą, kuri tiktų ir vargšam. And then the business will fail. Ir tada biznis žlunga. So there's many examples of this. Daug yra pavyzdžių šitame. Okay, crossing government and ideas. Taigi susikirtimas vyriausybės ir idėjų laukų. What is similar? Kas panašaus? They're both pretty abstract. Jie būtų ganėtinai abstraktus laukai. Okay. What else? Kas daugiau? It's very wide. They're both systems thinkers. Jie būtų yra sistemų mąstytojai apie sistemas. What's different? Kas skirtingo? Practical and someone say not practical. Well, ideas is more abstract. Idėjos labiau abstrakčios yra. So what else? Are these honest? Yes, you have honesty and diplomacy. Turite sąžiningumą ir diplomaciją. What else is different? Kas skirtingo daugiau? Government takes care of people. And ideas is unsentimental. Vyriausybė rūpinasi žmonėmis, o idėjų laukas yra nesentimentalus. And government is expansive and ideas is satisfied. Vyriausybė yra plėtros laukas, o idėjos savi patenkinti.
What happens when people with an ideas temperament work in government? Kas įvyksta, kai idėjų temperamento žmogus dirba vyriausybėje? They're very forgiving. Jie nuolaidus, atleidžiantis. Do we have this problem in our Hare Krishna movement? Ar turime šiame mūsų Harė Krišna judėjime tokią problemą? They'll be soft on crime. Jie bus tiesiog minkšti kažkokio tai įvykio nusikalstamumo atveju. They're too merciful. Jie atlaidus, They're too detached. neprisirišę. So in government, you have to have some patriotism. O vyriausybėje jūs turite turėti patriotiškumą. This is our group. Čia mūsų grupė. Pay your taxes. Mokėkit mokesčius. Help the community. Padėkite bendruomeniai. This is our group. Čia mūsų grupė. And ideas people are like, O idėjų žmonės tokie šiuo atveju, ką? what's this our group? Kas ta mūsų grupė? And they can't encourage people to actually behave properly. Ir jie negali taip užvesti žmonių atitinkamai elgtis. Ideas people want to research and research and research some more. Idėjų žmonės nori tyrinėti ir dar tyrinėti. And in government, you have to make fast decisions without all the information. O vyriausybėje jūs turite gebėti atlikti greitus sprendimus be jokios informacijos. Because people need Nes something done. žmonėm reikia greitai kažką, kas būtų padaryta. So a decision needs to be made for the benefit of the people. Taigi veiksmai turi būti atlikti žmonių labui. And ideas people will spend 20-30 years. O idėjų žmonės tam užtruks 20-15 metų. Do you also see this problem in our movement? Ar matėt šitą problemą mūsų judėjime? Some points. What happens when government-minded people work in ideas? Kas įvyksta, kuomet vyriausybinio mąstymo žmonės dirba idėjose? They will politicize knowledge. Jie politikuos žinias. Would you trust a history textbook written by politicians? Ar pasitikėtumėte istorijos knyga parašyta politikų? Now, this damages people's faith in the field of ideas, Taigi tai griauna žmonių pasitikėjimą idėjų lauku. which means society loses its guidance. Reiškia, kad visuomenė praranda vedimą. You were asking me about organization of ideas, right? Ar jūs klausėte apie idėjų Who was organizuotumą? Was that you? Someone else? Who was asking me that? He's not here then. How do you organize ideas, people? Wasn't that you? Yeah, last night. Yeah. Okay, I thought I'm crazy. Okay. Yesterday. Yesterday, and I said we would talk about it now. Vakar jūs klausėte, kaip organizuoti idėjų Okay. žmonės ir aš sakiau, kad šiandien apie tai pakalbėsim. So, government people tend to be more hierarchical. Vyriausybiniai žmonės mėgsta būti labiau hierarchiški. You think about the military. Pagalvokite apie armiją. But that's not how ideas works. Bet tai nėra kaip idėjos dirba. So like the main professor for my PhD thesis was Dr. Fenwick English. Mano profesorius doktorantūros darbe buvo. And so after I actually got my PhD, Ir kai aš gavau jau tą daktaro laipsnį, I went to him and said, "Thank you so much, Dr. English, for all your help." aš nuėjau pas jį ir sakau, ačiū Jums labai, daktare English, už visą pagalbą. And he said, "No, I am not Dr. English anymore." Ir jis sako, ne, aš jau nebe daktaras English tau. He said, "Now you're one of us. Tu dabar viena iš mūsų. Now I'm Fenwick." Na, dabar aš Fenrikas. So there's this kind of egalitarianism within the field of ideas. Idėjų laukai yra tas toksai, nežinau, tiesiog panaikinimas kažkokios hierarchijos, vientisumas tarp, lygiavertiškumas. And it's not really understood by people outside that field. Ir tai nelabai suprantama žmonėm
iš kitose laukuose. And if government-minded people work in that field, Ir jeigu vyriausybiniai žmonės dirba tam laukia idėjų, they may try to impose a more hierarchical structure jie norės įvesti hierarchinę struktūrą į visą tai. and block up the free flow of knowledge. Ir jie blokuos laisvą žinių tėkmę. If government-minded people work in ideas, Jeigu vyriausybinio mąstymo žmonės dirba idėjose, they're going to be too patriotic. jie bus perdėm patriotiški. They'll create sectarianism, Jie sukurs sektantiškumą. which will again damage the flow of knowledge and truth. Ir vėlgi tai kenks žinių tėkmiai ir tiesos tėkmiai. Crossing ideas and resources. Idėjų ir išteklių susikirtimas. What is similar about these Kas fields? panašaus apie šios laukus? They're unsentimental. Jie nesentimentalūs. Okay, what's different? Kas skirtingo? Expanding and releasing. Yes, so one is more expansive and one is more satisfying. Vienas yra labiau plėtros laukas, kitas savimi patenkintas. What else? Kas daugiau? The money is just an idea or not a goal. Oh, I like this. Pinigai yra tiesiog vienam laukia tik idėja, o Money is netikslas. just an idea and not a goal. Now, this particular crossover I find especially fascinating Šitą susikirtimą aš matau kaip labai tokį žavinti. because you can really see a different system of ethics. Nes jūs galite išvelgti tikrai didelį etikų skirtumą. So, if someone with the mentality of ideas works in resources, Jeigu kažkas su idėjų mentalitetu dirba ir ištekliuose, they're going to think making money is unethical. jie galbūt galvos daryti pinigus tai neetiška. They're going to feel it's contaminating. Jie galvos, kad tai užteršia. So, one of my good friends started a business Vienas geras draugas pradėjo biznį and she said, I hate making money. ir jis sakė, aš nekenčiu daryti pinigų. I just want to give everything away. Aš tiesiog noriu viską išdalinti. People with the mentality of ideas working in resources, Idėjų mentaliteto žmonės dirbantis ištekliuose, they're not expansive. jie nėra plėtros žmonės. They'll have their own garden, Jie turi savo darželį, but they don't want to feed the world. bet jų nėra tikslas išmaitinti pasaulį. They just won't put the energy into it. Jie tiesiog nenori tam eikvoti energijos. They really just can't do that dharma. Jie tiesiog negali atlikti tos dharmos. Resource-minded people in ideas, Išteklių žmonės idėjose, they will try to make a profit out of knowledge. jie stengsis padaryti pelną iš žinių. Think about the pharmaceutical companies who do drug research. Pagalvokite apie farmacijos kompanijas, kurios daro vaistų tyrimus. Do you trust it? Ar jūs pasitikit? No. And again, Ir vėl, people will lose faith in the field of ideas. vėl žmonės praranda tikėjimą idėjų lauku. They'll say, we can't trust it. Jie sako, ne, mes negalim pasitikėti. Now, in English, we have an expression pie in the sky. Angliškai mes turime išsireiškimą tokį pyragai danguje. In Sanskrit, they have an expression flowers in the sky. Angliškai tai sanskritu tai skamba kaip gėlės danguje. Or horses' eggs. Arba arklių kiaušiniai. In other words, something useless. Tai kitaip tariant, tai kažkas nereikšmingo. So a resource-minded person Taigi ištekliais mąstantis žmogus thinks that theoretical research is useless. galvoja, kad teoretiniai visokie užsiėmimai nereikšmingi, nereikalingi. They will say it's unethical Jie sakys, tai neetiška. to spend money and people's time Išleisti pinigus ir žmonių laiką, doing research that's not profitable. daryti kažkokį tyrimą, kuris neneša pelno. So it's a very different system of ethics. Tai yra dvi skirtingos etikų sistemos. Yes. Crossing ideas and artistry. Idėjų ir amatų susikirtimas. So what is similar about these Kas fields? panašaus apie šios laukus? Both honest, Abudu yra sąžiningi, but a very different kind of honesty. bet labai skirtingas sąžiningumo rūšis.
One is honest about what is wrong with your car, Vieni yra sąžiningi apie tai, kas net atsitiko su tavo mašina, and the other gives you straightforward truth, o kitas duoda tiesiog ir netiesų atsakymą apie tiesą. even if you don't want to Netgi hear it. jeigu tu nenori to girdėti. Yes. What else is similar? Kas daugiau panašaus? Both satisfied, Abudu pasitenkinę, but a very different kind of satisfaction. bet skirtingo pasitenkinimo rūšis. Actually, I was just reading today in social media. Šiandien skaičiau socialiniai medijoje, One devotee was writing, vienas atsidavęs rašė, if I can just have a nice home jeigu aš turėčiau gražius namus, and enough food to eat pakankamai maisto valgyti, and a happy family, laimingą šeimą, I could just chat my japa. galėčiau tiesiog kartot savo I'm happy. džepą. Aš laimingas. I thought artistry. Aš pamaniau, That's amatininkas. the artistry satisfaction. Tai yra amatų lauko pasitenkinimas. But the satisfaction of ideas is of the mental intellectual stimulation. Bet idėjose pasitenkinimas tai yra apie protinius pasiekimus, idėjas. What else is different? Kas yra skirtingo dar? System thinking and concrete, Sisteminis mąstymas ir konkretus. and wanting to serve people directly Amatininkai nori tiesiogiai žmonėm as an pasitarnauti, assistant kaip asistentai, pagalbininkai. and being unsentimental. Ir jie nesentimentalūs. If someone with the mentality of artistry works in ideas, Jeigu kažkas su amatininko mentalitetu dirba idėjų lauke, they're really going to struggle with the abstract nature of ideas. jie tikrai kenties nuo idėjų lauko abstraktaus mąstymo. All the different nuances and contexts, Skirtingi niuansai, kontekstai. they want things to be simple. Jie nori, kad reikalai būtų paprasti. And they'll say, okay, I found the right quote in the Shastra. Ir jie sako, o aš radau teisingą atsakymą šventraščiuose. You say, but there's another 15 quotes that say something different. Bet palaukit, yra daug, 15 dar variantų, kurie kalba kitaip. No, but I found my quote. Bet aš radau savo, va, viskas šita. That's all. Tai viskas užtenka. People with the mentality of artistry working in ideas, Amatininko mentaliteto žmogus dirbantis idėjose, they may sensualize knowledge. jie sujausmins žinias, Because their dharma is to provide the sensory pleasures of society. nes jų dharma yra teikti visuomeniai juslinį pasitenkinimą. Metaphorically, artistry provides the salt and the spices in the food of life. Metaforiškai tariant, amatininkai teikia gyvenimui druską ir prieskonius. And metaphorically, ideas is providing the vision for society. Ir metaforiškai idėjų lauko žmonės suteikia viziją visuomeniai. Having artistry-minded people work in ideas, Taigi amatų žmonės dirba idėjų lauke. it's like putting salt and spices in the eyes of society. Tai tarsi į visuomenės akis berti druską ir prieskonius. And again, then you cannot trust the field of ideas. Ir vėlgi jūs įgaunate nepasitikėjimą idėjų lauku. When artistry-minded people work in ideas, Kai amatininko amatais protaujantis žmogus dirba idėjų lauke, they may just think this work is useless. jie pagalvos, o šitas darbas tiesiog bevertis. It's like crossword puzzles. Tai kažkoks kryžiažodžių puzlas. They may find it difficult to do the work. Ir jiem net bus sunku tai daryti. And then they want to please the customer or client. Ir jie nori patenkinti klientą. And they don't want to have this kind of mental intellectual freedom. Ir jie tiesiog neturės to. They don't really know how to function with this kind of mental intellectual freedom. Ir jie tiesiog nežino, kaip jiem funkcionuoti su ta proto laisvė, su ta intelekto laisvė. They can also very easily be corrupted. Ir jie lengvai gali būti paperkami tokiu atveju. If someone says they're very pleased with them Jeigu kažkas pasakys, aš labai patenkintas and offers them material comforts, ir pasiūlys materialaus komforto, then they may not give objective truth. tokiu atveju jie neduos objektyvios tiesos, nesuteiks.
If people with the mentality of ideas work in artistry. Jeigu idėjų mentaliteto žmogus dirba amatuose, Now we have the same problem for ideas people and government people working in artistry. tai turim tą patį čia problemą idėjų ir vyriausybinio mentaliteto žmonėms dirbantiems amatuose. They don't like pleasing customers and clients. Jie nemėgsta patenkinti klientus ir pirkėjus. So they may be insubordinate. Galbūt jie nepavaldus. They may miss deadlines Jie praleidžia galutinės datas and procrastinate. ir atidėlioja. They may not be able to function without their natural freedom. Jie negali funkcionuoti su savo natūralioje laisvėje. They may dry up the field. Jie tiesiog gali išdžiovinti tą lauką. So I know one friend who has the temperament of ideas, Aš žinau vieną draugą, kuris yra idėjų but he temperamento, works as an electrician. bet dirba kaip elektrikas. And he told me, he said, yes, Urmila, I am definitely in the wrong field. Ir jis sakė, Urmila, aš žinau, aš tiesiog netame lauke. He said, the electricians make the wires in the box look beautiful. Jis sako, elektrikai tose dėžėse laidus išvedžioja taip, kad būtų gražu. Like, why are you doing Ir this? aš nesuprantu, klausiu jų, kodėl they jūs taip darot. They may be too detached Jie gali būti per daug atsižadėję. and not be able to give human society the pleasures that that field is supposed to Ir provide. tokiu atveju nesuteiks žmonių visuomeniai komforto, kurį tas laukas turi suteikti. Or you may have the opposite problem. Arba atvirkštinė problema. The ideas people may take on the sensual nature of the field of artistry. Idėjų žmonės gali persimti tuo jusliškumu, kuris naudojamas amatų lauke. This is where you get the mad scientists who want to blow up the world. Čia jūs sutinkate tos mokslininkus išprotėjusius, kurie nori susprogdinti pasaulį. I mean, we have these food scientists, Mes turime tos maisto mokslininkus. and they're studying how people eat. Jie studijuoja, kaip žmonės maitinasi, What makes you keep eating? kas jūs verčia vis valgyti ir valgyti. What mix of sugar and salt and fat and crunch? Kokią įtaką daro cukrus, druska, riebalai ir traškesys viename. And they engineer food Ir jie projektuoja tą maistą, that make you keep eating and eating and eating. kuris jūs vers tiesiog imti ir valgyti jį. Crossing government and artistry. Susikirtimas vyriausybinio ir amatų lauko. What is similar? Kas panašaus? Taking care of people. Taking care of people. Rūpinimasis žmonėmis. What is different? Kas skirtingo? One is expansive, one is satisfying. Vienas plėtros laukas, kitas And savipatenkintas. artistry takes care of people like an assistant. Amatininkas rūpinasi žmonėmis kaip pagalbinis. Government takes care of people like a parent. Vyriausybinis žmogus rūpinasi kaip tėvas. So if you're a parent and your child says, give me ice cream, Jeigu jūs tėvas ir jūsų sūnus prašo, noriu ledų, you say, wait until you eat your broccoli. jūs sakot, palauki, pirmą brokolius valgyk. But if you're an assistant and Ye- your customer says, give me ice cream, Bet jeigu jūs esat pagalbinis ir jūsų klientas sako, duok ledų, you give them ice cream. jūs duodat ledus. But in reality, not an assistant like an adversary, but government like assistant helps you. And not like kaip ten buvo? Parent. Like a parent, like a system helps you. But They create the, a system, not Assistant. because they create a system because I don't feel like nowadays politicians care us like a parents. okay. But in at the actual dharmic people, Kalbant apie dharminius žmonės, the police officer should be helping you as if they're your parent. policininkas turėtų padėti jums tarsi būtų jūsų tėvas. Same with the lawyer, Taip pat su teisininku, the social worker, socialiniais darbuotojais, the judge, teisėjais, the person in parliament. žmonės parlamente. They should think of you like you're their family. Jie turėtų jūs laikyti tarsi šeima.
Somebody with the mentality of artistry working in government. Kažkas su amatininko mentalitetu dirba vyriausybėje. Here we have the concrete abstract problem. Čia mes turime konkretumo ir abstraktumo problemą. There's something called the fog of war. Čia yra kas vadinama rūkų karo lauke. That you make your strategy before the battle, Jūs pasiruošėt strategiją prieš karą, but once the battle actually starts, bet kai jis iš tikrųjų prasideda, you have to make very fast decisions with very little information. jūs turite daryti greitus sprendimus su labai nedaug informacijos. And artistry people are really going to struggle with this. Ir amatininkai šičia palūžta. They want everything very clear. Jie nori visko labai aiškiai. Also, here you have this satisfied and expansive problem. Vėl čia jūs turite pasitenkinimo ir plėtros problemą. That artistry people, they don't want to take care of all these people Amatininkai jie nenori rūpintis tais visais aplinkiniais and all these complicated things. ir visais tais komplikuotais And you reiškiniais. have this honest and diplomacy problem. Ir jūs turite tą sąžiningumo ir diplomatijos problemą. They're not going to want to be diplomatic. Jie nenorės būti diplomatiški. This is all politics. Čia viskas politika. Artistry-minded people working in government, Amatininkai dirbantis vyriausybėje, they will turn government into a bureaucracy. jie pavers vyriausybę biurokratinę mašiną. This is again the concrete abstract problem. Čia vėlgi konkretumo ir abstraktumo problema. We want to know just what's the rules. Jie nori žinot, kokios taisyklės, Are you following the rules? ar seki taisyklėm. But in government, you have to actually apply principles Bet vyriausybėje jūs turite taikyti principus according to individual situations. pagal individualias situacijas. Then you remember that government people are running toward danger. Jūs prisimenate, kad vyriausybiniai žmonės puola tiesiai į pavojų. You know, I didn't commission these pictures. Aš netrinkau šių paveikslėlių. That would be very expensive. Aš neužsakinėjau šių paveikslėlių, tai būtų So labai brangu. I tried to find the best pictures that I could. Aš tiesiog jų ieškojau, ką geriausio tą radau. So government temperament people, they run into danger. Vyriausybinio mąstymo žmonės tiesiog eina į pavojų tiesiai. And artistry people want security. O amatų žmonės nori patogumo, saugumo. We had a situation in America a couple years ago. Turėjome situaciją Amerikoje prieš keletą metų. There was a shooting in a school. Buvo susišaudimas šaudoma mokykloje. And two of the police officers who were guarding the school, Ir keletas policininkų, kurie tuo metu dirbo mokykloje, they never saugojo. went in to save the children. Jie niekad net neįlindo per tą susišaudimą į mokyklą. There was a whole investigation. Tai buvo visas tyrimas dėl to. And they asked them, why didn't you go in? Ir klausė jų, kodėl jūs neėjote į vidų. They said, well, there was shooting. Jie sako, tai kad ten šaudėsi, It was dangerous. ten pavojinga buvo. When you have government temperament people working in artistry, Kuomet turite vyriausybinio mąstymo žmonės dirbančius amatuose, do you want someone who's energized by crisis doing your electrical wiring? ar norėtumėte kažkokio tokio darbuotojo, kurį užkuria krizės, kad jisai dirbtų jūsų elektriku? And here we have the same problem as ideas people working in artistry. Vėlgi problema, kuomet vyriausybiniai žmonės dirba amatuose. They don't want to serve the customer or client. Jie nenori tarnauti klientam. So again, they'll tend to be insubordinate, Vėlgi jie būna neištikimi, procrastinating, atidėlioja, missing deadlines. praleidžia galutinės datas. This is a very frustrating situation for government temperament people Tai labai tokia trikdanti situacija vyriausybės žmonėm. because they want to work for justice Nes jie nori dirbti vardan and tiesos protection ir apsaugumo and fairness. ir teisybės. But when they work in artistry, they're very restricted. Bet kuomet dirba amatuose, jie labai suvaržyti. So they may become vigilantes Jie tampa tokie nedėmesingi or agitators. arba agituoti. I'm personally convinced that a lot of the people causing trouble on the internet Aš pastebėjau asmeniškai, kad daugelis žmonių, kurie kuria problemas internete, not all, ne visi, but a lot of them, bet daugelis jų,
justice, Teisybės, Morals, teisybės, ethics. moralė, etika. These are government-minded people. Tai yra vyriausybinio mąstymo žmonės. They're working in artistry jobs, Bet jie dirba amatų laukuose, darbuose. and they're just extremely frustrated. Ir jie tiesiog labai prislėgti. Okay, crossing resources and artistry. Taigi vėlgi susikirtimas išteklių ir amatų lauko. What is similar about these Kas fields? panašu apie šios laukose? Deals with practical needs. They both deal with practical needs. Jie abudu užsiema praktinėm reikmėm. And what's different? Kas skirtingo? Expansive and satisfied. Vienas plėtros, kitas pasitenkinimo. Artistry, people takes care of people and resources, what's the business? Yes, so one is serving people and one is unsentimental. Vienas tarnauja žmonėm, kitas nesentimentalus. Okay. When resources-minded people work in artistry, Kuomet išteklių žmonės dirba amatuose, they want to expand jie nori plėtros and they want to make a profit. ir nori uždarbio. So they destroy the craft. Tai jie sunaikina tokiu būdu amatą. They'll start making the pots in a factory. Jie pradeda gaminti puodelius gamyklose. Instead of making entertainment that's actually inspiring and helpful, they throw in a lot of sex and violence to make more money. Vietoj to, kad padarytų pramogas, kurias įkvepia, patenkina, tai jie į tai įdeda sekso tokią propagandą. No. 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 In artistry, you're going to produce media that will uplift people, that will inspire people. Amatuose medijoje naudojame tokią mediją, kuri įkvepia žmonės. But if resource-minded people go into entertainment, Bet jeigu ir išteklių žmonės eina į šitą pramogų sferą, they're more concerned with making money. jie labiau nori uždirbti pinigų. They don't care if anybody's inspired or uplifted. Jie nesirūpina, ar kažką įkvepia, pakilėja. That's not their dharma. Tai ne jų dharma. So they'll just, how can I make a lot of money? Jie mislina, kaip daryti daugiau pinigų. So they'll just throw sex and violence into it. Jie meta į visą tai seksą ir prievartą. And then, just for profit. Tiesiog dėl pelno. Instead of having beautiful natural fabrics, Vietoj to, kad turėti gražius, natūralius audinius, they'll make a fashion industry that changes every 2 months, new fashion. jie išranda mados industriją, kuri keičiasi kas 2 mėnesiai. So I actually saw this at one of our Hare Krishna projects, Aš vieną kartą mačiau mūsų Harė Krišna projekte vienam. where they didn't want to hire stone carvers. Jie nenorėjo pasamdyti akmenų šitų skulptorių. Too much money, too much time. Per daug pinigų, per daug laiko. They said, let's just mix fiberglass with concrete. Jie sako, sumaišykime mes tiesiog stiklo pluoštą su betonu And we'll just pour it into a mold ir sudėsime į formas and it'll look like carved stone. ir tai atrodys kaip išdrožinėtas akmuo. So they were bragging to me about how Varnashram their project was. Jie man gyrėsi, kaip pas juos yra viskas Varnašramos projektas, Because they had cows nes jie turėjo karves and they were growing native plants. ir augino vietinius augalus. I said, but you're destroying the field of artistry. Aš sakau, bet jūs naikinate amatų lauką. I said, you have to take care of everything. Jūs turite, aš sakau, jūs turite rūpintis viskuo. Oh, that will take too much time. Jie sako, taip per daug laiko užtruks. Cost too much money. Kainuos per daug. Artistry-minded people working in resources. Amatų žmonės dirbantis ištekliuose. They're not expansive enough. Jie neplečia pakankamai. They're happy having a little bake shop, Jie mėgsta turėti tiesiog mažytę kavinukę, but they don't want to feed the world. bet jie nenori rūpintis viso pasaulio išmaitinimu. They just won't do it. Jie tiesiog nenori to daryti. Or if they do it, O jei tai daro, they're going to struggle with being sustainable and regenerative. jie turės problemų būti
tvariais ir atsinaujinančiais. and may contribute to pollution of the environment. Ir prisidės prie aplinkos teršimo. So these are just a few examples. Čia keletas pavyzdžių. In the book, we have many, many more examples. Knygoje turime daugiau pavyzdžių. And we have specific examples from history. Ir turime specifinius pavyzdžius iš So I hope istorijos. you can see this, that everyone is beautiful in their right place. Aš viliuosi, kad jūs matote, kad kiekvienas gali būti gražus savo vietoje. A lot of the problems of modern society is that people are working in the wrong place. Daugybė šiuolaikinės visuomenės problemų kyla iš to, kad žmonės dirba ne savo vietose. The other problem is they're in the right place, but they're not working dharmically. They haven't been trained in the dharma. Kita problema, kad jie dirba savo vietose, bet jie nėra išauklėti pagal dharmą savo lauko. Okay, it is already after 8. Jau po 8 I can talk about women if you like. aš galiu pakalbėti apie moteris, jeigu It will jums take me at least To 5 to noris. 7 minutes. tai užtruks 5-7 minutės. How many people want me to do that? Okay. So in the Bhagavatam Bhagavatam and all the Vedic ir literatures, visoje vedų literatūroje it is very clear that there are women in all 4 fields. yra labai aišku, kad kiekviename iš 4 laukų yra moteris. Now, usually in the Bhagavatam, this is in regard to marriage. Dažniausiai Bhagavatam tai susiję su santuoka. So they're looking, are the husband and wife in the same field? Jie žvelgia į vyrą ir moterį tame pačiame lauke. But there's no question at all that it lists women in all 4 fields. Bet nėra jokio klausimo, kad nebūtų moterų visuose laukuose. So some people will say, well, yes, but that is just according to their father. Kas pasakys, taip, bet tai priklauso nuo jų tėvo. Then I say, then Krishna forgot a verse in the Bhagavad Gita. Tai aš sakysiu, tai ką Krišna pamiršo posmą Bhagavad Gitai, When he said, guna karma maya dristam, kai jis sako tai. he should have had another verse about women. Jis turi ir kitą posmą apie moteris. That women, it was by janma. Kai moteris buvo džanma, But that's not there. bet tai ne ten. And then sometimes it is said, well, it just depends who she marries. Kartais sakoma, tai priklauso nuo to, už ko jį išteka. But that's clearly not true Bet tai tikrai netiesa. because there's anulom and pratilom marriages Nes yra keletą rūšių vedybų, where people from 2 different fields marry. kur žmonės iš skirtingų laukų tuokėsi. And the woman doesn't become like the man. Ir moteris netampa kaip vyras. And what's interesting is in those marriages, Ir kas įdomaus yra tose santokose, the children tend to be identified more with the mother. Vaikai yra labiau priskiriami, identifikuojami kaip prie savo mamų. We find when a Jamil, when he got involved with that the second woman, Mes žinome istoriją, kaip Adžamels buvo susijęs su antraja moterim. she didn't become like him. Ji netapo kaip jis. He became like her. Jis tapo kaip ji. Then Prabhupada talks about this being understood by looking at a horoscope, by looking at the girl's nature. Prabhupada sako, tai galima išvelgti sekant horoskopą, moters prigimti. So that means it's not just the family. Tai reiškia, kad ne tik pagal šeimą. Do I have any argument about this? Ar turite argumentų apie tai? Should women be Do I just wait? Just point. I'm going point. I'm building very carefully. I'm building a tower Palaukit, here. aš statau čia bokštą jum. Do I have any argument with the foundation? Ar turite kažkokių argumentų dėl pamatų? So far, any argument? Yes? No? Okay. So then people will sometimes say, well, okay, that's true. Žmonės sako kartais, okei, gerai, tai tiesa. But women only have the guna, not the karma. Bet moteris turi tik guną, ne karmą. And then I say, okay, so if you have an inclination and a desire and a nature for something, Gerai, jeigu jūs turite kažkokį polinkį, troškimą kažkam, but you cannot
exhibit it in any way, bet jūs negalite to išreikšti jokių būdų, then how are you going to feel? tai kaip jūs jausitės? Can you be a little bit more specific? What kind of bad? Ar galite labiau apibūdinti, koks tai blogis? Unfulfilled? Nepastenkinimas, Frustrated. prisislėgimas. So then I say to people, why do you want to worship a God and live with him eternally, Tai aš sakau žmonės, kodėl jūs norit garbinti Dievą ir su juo gyventi amžinai, who wants half of human beings to be frustrated? kuris nori pusę žmonių padaryti prislėgtais? That's not a very nice person. Čia nelabai toks nuostabus žmogus. Okay, so let's look before industrialization. Pažvelkime prieš industrializaciją, kas buvo. So before industrialization, people generally didn't go out of their home to work. Prieš industrializaciją žmonės dažniausiai neidavo į darbą. Prabhupada likes to quote Chanakya Pandit Prabhupada komentuoja Čanakio panditą. that a man is happy if he can work from home. Žmogus vyras yra laimingas, jeigu gali dirbti namuose. You know, even today you have many people, they have a shop in the front and their home in the back. Netgi dabar daugelis žmonių turi parduotuvę priekyje namo, o savo butą už parduotuvės. Or you work by your fields are right in the front of your home. Arba dirbi tiesiog iš laukų, kurie prie tavo namų. Or you run a school in your home. Arba mokyklą savo namuose organizuoji. At least the top government officials, their home, they live in a special home to manage the government. Bent jau vyriausybės žmonės dirba savo namuos, iš savo namų, kur gali kontroliuoti. So there wasn't this big separation between home life and work. Taigi seniau nebuvo didelės atskirties tarp namų gyvenimo ir darbo. And then there was extended family. Ir buvo išsiplėtusios šeimos. It wasn't just one man and one woman running the family. Tai nebuvo, kad tik vienas vyras ir viena moteris visą šeimą. There were parents and uncles and aunts. Buvo ir seneliai, ir dėdės, tetos. And the whole village. Ir visas kaimas. And then there were servants. Ir buvo tarnai. Today we have machine servants. Dabar mašinos tarnauja. So I'm sure many of you have been to India. Aš tikiu, jūs daugelis buvote Indijoje. So everyone except the poorest people in India have servants. Visi Indijoje turi tarnus, išskyrus jau pačius žemiausius vargšus. Somebody cleans your house every day. Kažkas valo jūsų namus kasdien. Somebody gets your laundry. Kažkas skalbia jums kasdien. They wash it. Skalbia. Dry it. Džiovina. Iron it. Lygina. Fold it. Sulanksto. And they may even come and put it away. Ir netgi atneša jums padeda. People will come and chop your vegetables for you for cooking. Žmonės ateina supjausti daržovės jūsų virimui. So you have extended family. Jūs turite išsiplėtusias šeimas. And you have servants. Ir turite tarnus. And your work is home. Ir jūsų darbas yra namuose. And you've married a man in the same field. Ir jūs ištekate už vyro, kuris tam pačiam lauke. So when we say the wife should serve the husband, mes sakome, žmona turi tarnauti vyrui. That's not just giving him foot massages. Tai ne tik, kad masažuoti pėdas jam, but it's helping him in his work. Bet tai padėti jam jo darbe. Prabhupada talked about seeing this family with a cart of pots that they had made. Prabhupada duoda pavyzdį, kad kur šeima turi vežimą puodų, kuriuos padarė. And he said, this is ideal family life. Sako, čia idealus šeimos gyvenimas. Husband, wife, children, they are all making pots. Žmona, vyras, vaikai, visi gamina puodus. When we read about Krishna's lila, kai mes skaitome apie Krišną žaidimus, so what does the word gopi mean? Ką reiškia žodis gopi? Cowherd. They're cowherding women. Tai yra tiesiog karvių piemenaitė. And they're going across the Yamuna with their milk products. Ir jos keliauja per Jamuną kitą krantą su savo pieno produktais. To sell them in Mathura. Parduoti juos Matūroje. They're businesswomen. Jos verslo moteris. We have in the Mahabharata, Draupadi has a conversation with Satyabhama. Mahabharatoje Draupadi turi pokalbį su Satyabhama.
And she said, I am the only one who knows the income and the expenditure of the treasury. Jis sako, aš vienintelė, kuri žinau įplaukas ir panaudojimą išteklių. That means she was the minister of the treasury. Reiškia, ji buvo turto ministrė, And her husband was the emperor of the o world. jos vyras buvo imperatorius pasaulio. And she told Satyabhama, I manage the royal household. Ir jis sako Satyabhamai, aš valdau karališkus rūmus. Of 100,000 people. 100,000 žmonių. So what happened in industrialization? Kas įvyko industrializacijos metu? Work moved out of the home, Darbas pajudėjo iš namų, starting with textiles. pradedant nuo tekstilės. It moved into the factories. Jis persikėlė į gamyklas. And then home making of textiles couldn't compete. Ir tuomet namai, kuriuose buvo gaminama tekstilė, nebegalėjo konkuruoti. Then people all moved to the factories, Tada visi žmonės pajudėjo į gamyklas. destroyed extended family, Sugriuvo išplėstinės šeimos, destroyed villages. sugriuvo kaimai. Then women now had to make a choice. Dabar moteris turi daryti pasirinkimą. Am I going to stay home with my family or work? Ar aš liksiu namuose su šeima, ar einu į darbą. Before that, they did not have to make that choice. Prieš tai jos net neturėjo tokio pasirinkimo daryti. Well, then they had to stay home. Net They had to stay home jos turėjo likti namuose. because there was not birth control and abortion. Nebuvo net abortų ir lytiškumo kontroliavimo. So women were having an average of 6 children, Moteris turėjo maždaug 6 vaikus and then home life was hard work. ir namų gyvenimas buvo sunkus darbas. To do the laundry, to grind the spices, to grind the grains. Daryti skalbimą, ruošti prieskonius, gaminti maistą. So women were very frustrated, Moteris buvo prislėgtos, but they weren't bored. bet nebuvo nuobodumo. So gradually industrialization came into the home. Tai palaipsniui industrializacija atėjo ir į namus. You got a refrigerator Jūs gavote šaldytuvus, and a washing machine skalbimo and a mašinas, dishwasher indų plovyklės, and an electric iron. elektrinius lygintuvus. And then you had birth control and abortion. Ir tada atsirado gimimo kontrolė ir abortai. Now women were having 2 children. Dabar moteris turi 2 vaikus. And now there was compulsory education. Ir tada buvo edukacija namuose. So your children went to school. Taigi jūsų vaikai išėjo į mokyklas. And now you had nothing to do. O dabar jūs neturit ką daryti. So now the women were frustrated and bored. Tada moteris buvo prislėgtos ir... Sorry, I'm missing. Now they're frustrated and bored. Dabar jos nuobodžiauja ir prisislėgusios. So today we were walking in the park Šiandien mes vaikščiojome parke and there's a waterfall. ir buvo ten šaltinis, So you know kriokliukas. right before a waterfall, Žinote, prieš pat krioklį the water can be very calm. vanduo gali būti labai ramus. So if you look in the 1940s, 1950s, Jeigu žiūrite į 40-uosius, 50-uosius metus, everything looked very calm. viskas atrodė labai ramu. War in Europe. Not calm. Not calm. There was a war in Europe, but at least buvo by karas. 1950s. It's in United States, yes. But in the 1950s, for women, it seemed very calm. Bet 50-ieji moterims In atrodė. Europe, it was after the war. Things weren't peaceful. In the 50s, 60s, maybe 60s. Okay, so in Galbūt Europe, maybe in the 60-ieji. 60s. And people Europoje. think, well, an ideal society, let's go back to like 1965. Ir žmonės sako, gerai, jeigu idealios visuomenės ieškoti, tai grįžkime į 55-uosius. The women are just home Moteris tiesiog namuose with their 2.8 children su 2,5 vaikais and their frozen dinners, ir šaldytais pietumis. just watching TV Tiesiog žiūri televizorių and eating chocolate ir valgo šokoladą and vacuuming the rugs. ir valo kambarius.
siurbė. But what happened after that? Bet kas po to nutiko? There was a waterfall. Ten buvo kaip krioklys The tiesiog. women said, no more. Moteris sako, ne, daugiau ne. They said, now we're going to choose career. Dabar, sako, mes rinksimės karjerą. So beginning of industrialization, women were forced to choose home and abandon career. Pradžioje industrializacijos moteris turėjo rinktis namus arba karjerą, And in the 70s and 80s, o 70 ir 80 they said, now we're going to choose career and abandon the home, jos sako, mes pasirenkam karjerą ir apleidžiam namus. which has destroyed society Kas sužlugdė visuomenę and made everybody very unhappy. ir padarė visus labai nelaimingus. So please let us not go back to 1965. Prašau, negrįžkime į 65-uosius, 65-uosius, When women were frustrated and bored. kuomet moteris buvo prislėgtos ir nuobodžiavo. Now, we can't exactly go back to 1700, Vėlgi mes negalim grįžti 700 atgal, but at least we can get the principle of it. bet bent jau galim principus apčiuopti tų laikų. To try to have marriage between compatible people, Turėti vedybas derančių žmonių tarpusavyje, to try to build community, pasistengti išauginti visuomenę, try to get more work from home. atlikti daugiau darbo iš namų. I believe this is one reason why Prabhupada wanted us to go to a more simple, natural way of life. Aš tikiu, tai viena iš priežasčių, dėl ko Prabhupada norėjo, kad mes į paprastesnį gyvenimą Without keliautume, that, the women really suffer kur moteris nekenčia and the whole society suffers. ir kur visa visuomenė nekentėtų. By the way, then children also really suffer Ir vaikai taip pat kenčia. because Atsiprašau. children should be learning their career at a young age. Nes vaikai turėtų mokinti savo karjeros jauname amžiuje. And that's not happening today. Tai nevyksta šiandieną. So I'm sorry that took a little while. Atsiprašau, užtrukau šiek tiek. It's really late. Iš tiesų jau vėlu. So we should probably stop. Turėtume sustoti. We will be doing a summary of the 9 principles Mes darysime šitų 9 principų santrauką tomorrow night rytoj vakare in Kaunas. Kaune. So there's many of these that we really haven't talked about. Daugelis yra dalių, apie kurias mes nekalbėjome. And then, of course, we do still have some books. Ir mes taip pat turime knygų. If you haven't already bought a book, Jeigu dar neįsigijote, please make Anupayani happy and buy a book. prašome, pradžiuginkite Anapainę ir įsigykite. No, seriously, she bought all the books. Iš tikrųjų, jie visas jas išpirko. And you might also want to check out the Krishna meditation book. Ir galbūt norėtumėt patikrinti Krišnos meditacijų How knygą. to find Krishna in every breath Kaip atrasti Krišną kiekvienam įkvėpime and everything in the world. ir viskame pasaulyje. So, if there's any mistakes in this presentation, Jeigu šioje prezentacijoje buvo kokių klaidų, I hope you can please correct that and tolerate that. prašau, toleruokite tai ir pataisykite. That is, the mistakes are all my responsibility, Visos klaidos yra mano atsakomybėje, not even my co-author. netgi ne mano bendradarbės, And anything that is good in this o presentation visa, kas gera buvo šioje is due prezentacijoje, to Srila Prabhupada and our acharyas tai dėka Prabhupados ir mūsų ačarijų and not to me. ir tik ne mano dėka. Hare Krishna. Thank you for translating. Thank you all for your hospitality here. There was one girl who was listening online, and she had a question, and she asked me to ask can I do that? You want to ask me? Okay. What's a recording? No, like I will record you maybe for her. Yes, what's that? What to do for government? Then they're not
I've got one question, and they're a leader in ideas. Just tell me that means that they're a leader in ideas. This is the common mistake, that if you're an organizer, that means you're in government. This is making that mistake. Being an organizer means there are leaders and organizers in all the lines. Now, you could be a government person who wants to help with ideas. Just like there are people in government who regulate schools. They make sure that the schools follow the law. They make sure that the schools less for me is to make sure that so just like your moteris pirma, po to vaikai, po to ne pirma vaikai, po to moteris, po to seniai, invalidai, o po to